Nu jau tau, tai tikrai nesakysiu. Tai jis išlipsa. Kai prasidės taip, kad tu nejausi širdeliai to bubim, tai nieko gero nebus. Gerbiams krepšinio pasaulio žmogau arba interesantė. Sveikinu tave įsijungus dar vieną niekur įdomaus epizodą, šį kartą su Basket News krepšinio žurnalistu Luku Katilium. Labai fainas bičias. Labai lengvas pokalbis gavos, labai informatyvus pokalbis gavos, labai nemažai sužinojau apie krepšinio žurnalistikos užkulsius, kokie ten tie krepšininkai yra, kas informaciją nutekina, koks santykis gali su krepšininku būti, kaip į išvykas yra vykstama. Žodžiu, labai fainai pasišnekėjom. Tai linkiu gero klausimo. Ir šiaip gali ten visokius mygtukus po video paspaudyti, yra toks like, yra prenumeruoti, yra komentaro skiltis, gali parašyti tenai, pavyzdžiui, savo komentarą. Netgi hype mygtuką, jeigu paspaustum, būtų labai faina. Geros klausimo. Čia užvakar, prieš kelias dienas prie manęs kokių 90 metų berniukas prieš. Sako, Gvidai, kada mes pasveiksim, žinai, ir mes pasveiksim. Ir jis buvo su krepšinio apranga. Aš nežinau, kodėl jisai manęs apie krepšinį klausė, bet sakau, kaip tik Lukas podcast'e buvo, žinai. Jisai, sakau, federacijos reikaluose daugiau dalyvauja. Bet tiesiog praeidinėja maži berniukai. 90 metų berniukas sako, Gvidai, ar mes pasveiksim? Aš pasimečiau irgi, žinai. Tai mano klausimas tau, ar tu atsakėjai savo klausimą, kada, ar mes pasveiksim? Ar mes pasveiksim? Mes tikrai pasveiksim. Nu, tu turi nueiti, man atrodo, į kažkokį dugną, kad po to atsispirtum į viršų. Aš kažkaip į dabartinę federaciją žiūriu per futbolo prizmę, ne? Prieš 5 kokius metus mes turėjom labai garsų atvejį su Pukeliu, su Švinium, kai buvo kalbama visuomeniai, kad reikia, kad tiesiog viskas nudegtų iki pamatų, sudeginta žolė, bet ir ant sudegusios vietos kažkada žolė užžels. Tai jo, tai reikia susprogdinti visus krepšinio kamuolius, parsisiųsti naujų, juos pripūst ir tada mes pasveiksim su dabartinė valdžia asociacijos sunkiai. O koks yra, gerai, matau, ne per podcastus, nuotaikos niūrios, visi už galvų susiėmė, kas čia vyksta. Kodėl niūrios, žinai? Konferencija, aš kaip pažiūriu, tai nuo iki dabar esmė, tas niūrumas pereina į absurdiškumą, kas galiausiai kelia juoką, žinai, va, Dievų mišką pasidėjęs, nu tai ten irgi apie juoką, žinai, knyga, tipo, lageris, bet žvengiam. Viena iš 2 knygų, kurias, tarp kitko, skaitęs mokyklos laiku. Žiauriai gera knyga. Žiauriai gera. Geriausia, viena iš geriausių knygų gyvenime. Kita mano buvo Altorių šešėlių. Ir labai viena geriausių knygų, nors neskaičiau, bet skaičiau 6 valandas konspektus, nes yra pakankamai didelė knyga. Tai sakai, neniūrios, na tai kas, ne? Nu, čia dienos pabaigoje yra krepšinis, žinai, ar čia reikia labai jau susireikšmint, čia nais kažkokią didelę tragediją daryti. Mūsų direktorius Jonas Miklovas sakė, kad tragedija vis tiek yra žodis labiau skirtas kažkokiem gyvenimiškiem įvykiam. Mirtis yra tragedija. Ar krepšinis gali tapti tragedija? Nu, metaforiškai taip, bet tiesiog net žodžio prasme, nu nemanau. Dienos pabaigoje tai yra krepšinis. Ok, situacija nedžiugina, norėtųsi visiems, kad ir būtų pasaulio čempionato olimpinės žaidynės, bet nereikia kažkaip to jau taip labai sureikšminti. Tai taip ir atidarom, nedarom tragedijos. Ja, nedarom tragedijos. Gerai. Bet ir nieko neįdomaus. Trumpam pastabdom šitą epizodą, nes noriu labai jūsų paprašyti, kad parašytumėt komentaruose dalyką, be kurio neapsieina nei viena jūsų kelionė automobiliu. Be šito podcast'o dar vedu startuolių, verslumo ekosistemos renginius Lietuvoje ir tenka visai nemažai pasivažinėti su mašina. Ir kai atvažiuoji į renginį, tu nori būti jau toks užsikūręs, jau tu nori turėti energijos, tu turi bendrauti su žmonėm, turi būti geras fokusas, turi galbūt ir apsigalvojęs tam tikrus dalykus bevažiuodamas būti. Ir tam reikia energijos. Ta energija galėtų ateiti iš kavos, bet jau biškiai atsibodė ir šiaip karštų gėrimų nemėgstu, nes man visur per karštą. B, galėtų būti energetiniai gėrimai. Bet įprastai jie yra žiauriai saldus, jie turi tą tokį taurino poskonį ir ten labai daug cukraus, ne mano dalykas. Bet pasirodo, energiniai gėrimai nebūtinai tokie turi būti. Ir čia į mano keliones ateina Bright. Ir kodėl jis man tai patinka ir kodėl neapsieina nei vieną kelionę be jo? Visų pirma, tai yra daug švaresnė sudėtis. Vos 5 ingredientai, jokių pridėtinių cukrų, jokių saldiklių. Antras dalykas, tai yra kofeino ir L-tianino miksas, kas reiškia, kad energija nėra tokia aukštyn žemyn, tu nekrešini po to visas drebantis, turi energijos stabiliai. Tas L-tianinas išlaiko energiją ir fokusą ilgesnį laiką ir nesijauti, kad dabar tai pada ir nebegaliu. Nėra to. Ir aišku, akivaizdu yra tas, kad negerčiau, jeigu būtų man neskanu. O man šitie yra gerokai skaniau už įprastus energetinius gėrimus, nes Brightas turi tą tokį gaivumą. Jis nėra per saldus.
ir kas svarbiausia, yra 4 skirtingi skoniai. Tai tikrai rasit savo favoritą. Mano akivaizdžiai, nes jau tuščias, yra Pineapple Mango. Kitas yra Raspberry Mint, kuris vienu metu buvo mano favoritas, Lemon Lime ir Blood Orange. Tai tikrai rasit savo. Kitas dalykas. Brightas duoda 25% nuolaidą šito podcast'o žiūrovams su kodu DOMIN. Tai jeigu jūs domina, Brightukas už pigiau, nuorodą rasite epizodo aprašyme ir atsiskaitydami suveskit kodą DOMIN. Gausit 25% nuolaidą savo pirmam užsakymui Bright. Rekomenduoju užsistekint, turėsit šalituvę normaliai pasiruošę prieš kelionę, pasimsit šaltą, ar namuose dirbsit, ar į darbą nusinešit. Fokusas tiek darbui, tiek kelionėm. Tiek žinių, grįžtam į podcastą. Aš dar visą laiką man įdomu pagalvoti, per kiek aš rankų paspaudimo esu nuo tam tikrų žmonių, žinai. Ten esu skaičiavęs, gal kokie 5 būtų 6 maksimum iki Trumpo, žinai, nes iki Kojalos, nuo Kojalos lengva jau daiti iki Trumpo per 1-2. Dabar tu čia sėdėt, kai ateis spaudėm ranką, žinai. Ar tu esi spaudęs visiems didiesiam Lietuvos krepšinio vardam rankas? Jonas Kazlauskas. Vardink, jo, Jonas Kazlauskas esu spaudęs. Arvydas Sabonis. Arvydas Sabonis, man atrodo, ne. Tai per 2 nuo tavęs. Yeah. Aš esu stovėjęs šalia, jis nekreipė į mane dėmesį. Aš sakiau, parašo, prašiau, jis neatsisuko. Tada Matas Buzelis. Matas Buzelis. Taip, man atrodo, dabar Birštone, man atrodo, per stovyklos pasikalbėjimą, man atrodo, gal pavyko paspausti. Suorganizuos Maikė man. Ja, nu bet toks jau su šlapia ranka. Sveikas, Matai. Tau šlapia, jisai po treniruotės, bet tu jaudinai save. Ok. Šarūnas Jasikevičius. Ne. Blemba. Šaras yra viena iš tų asmenybių, kuriuo aš nuoširdžiai bijau. Yra, ne, toksai? Man atrodo, tai yra viena iš tų asmenybių, ypač jauniems krepšinio žurnalistams, sporto žurnalistams, kurių prisibijai. Tu atrodo, gali užduoti klausimą Jonui Kazlauskui, gali užduoti klausimą Arvydui Saboniui, gali užduoti Adomaičiui, Maksvyčiui ir tau puikiai gaunasi, tu gerai susidėlioji. Bet kai ateina mikrofonas iki tavęs ir sėdi priešais tave Šarūnas Jasikevičius, nežinau, kiek prabėga gyvenimo momentų per akis ir kiek tu stipriai nelauki atsakymo. Man bent jau tas yra, tai yra išaugama, aš manau, bet jo, tas yra. Čia, kai paklausi kažkokių savo autoritetų kažko, žinai, ir jie tada, ką tu klausi? Arba ten tas tai toks įkurbun, kiek čia buvo, kiek? Ai, gerai, ačiū tada aš. Kas čia dar, Macijauskas. Macijauskas, turbūt nėra buvę tokios aplinkos, kad susitiktume, jis labai vengiama tai žiniasklaidos, plus nebūna žiemom Lietuvoje, kiek žinau, Amerikoje gyvena. Gražus vyras, labai mano draugas, jie skrido, sakė. Fantastiškas vyras. Ir užkočiojas rimtai. Mano merginai, tai Martynas Pocius, labai fantastiškas. Martynas Pocius, oha. Ja. Aš jau kiek susipažinęs esu su moterim, tai tas toks top trejetukas yra Martynas Pocius. Macijausko nelabai žino, jaunesnės merginos, tai nėra jo, tai Kalnietis būtų. Ir Jasaitis dar turbūt. Šitas trejetukas mergino, man atrodo, labiausiai patinka. Mano pirmas krepšinio, kai pradėjau lankyti numeris, man atrodo, buvo 9, jeigu neklystu, ir Kalniečio čia buvo pagal Kalniečio. Tuo metu idealas buvo čia kokie 2,8. Žinai, su Pocium, kaip jis ateina į alaus išsisakyti barą. Ir sako 4 alaus ir jam sako 3,5. Tai čia tiek, tu norėjai pasakyti šiandien. Prieš 10 metų išgirdau iš tą bairį. Marčiulionis. Kuris? Vyresnys. Vyresnysis esu. Ok, tai čia, ką žinau, visur per vieną rankos paspaudimą praktiškai. Su Šaru. Bet irgi pakalbėsime apie šitos dar santykius su žaidėjais. Man va čia, nuo to ir gal noriu netgi pradėti santykius su žaidėjais. Vėliau daisim iš to kitur, bet esmė, kokie gali būti santykiai su žaidėjais? Nuo absoliutaus darbinio iki ten Tiškevičiaus prisiklausai Baliai, žinai. Ir kaip tą santykį susibildini. Reikia suprasti, kad tai, ką visuomenė girdi, ką ir pasakėjai, kaip Karolis pateikė visuomeniai, kaip vyksta žurnalistų ir žaidėjų santykiai, tai nėra visą laiką tiesa ir ne visi mes esam Karoliai, ne visi mes mokam atrasti tokį ryšį su žaidėju, nes žaidėjas šiek tiek yra specifinis asmuo, jisai labai yra vengiantis dėmesio, jisai labai nenori prisileisti, nes jisai ir taip turi aplinkui, man atrodo, 50 žmonių, kurie jam patars, kurie jam pasakys, kurie norės jį pasikviesti kažkur. Tai man atrodo, kad tas santykis su žaidėjais klostosi labai natūraliai. Pas mane yra, sakyčiau, 90% tų santykių, kad tiesiog
parašai žinutę, labas, noriu tau pasiūlyti pasikalbėti, interviu yra tokia ir tokia tema, jo pasirinkimas atrašyti taip arba ne. Per kur susirašot? Nežinau, Messengeris, Instagramas, šiaip dažniausiai klubo atstovai tokius dalykus derina. Ten, pavyzdžiui, Žalgirio atstovas spaudai, ten, jeigu nori pasikalbinti kažkokį žaidėją išvykoje, tai per jį kontaktuoji, po to jau jisai ir atveda tau, tai ten tiesiog atsisėda prie stalo, jungi mikrofoną, pabaigai kalbėtis, paspaudė rankas, jisai išeina. Tai labai labai paprastai tokie, tokių, kad gilesnių kažkokių santykių būtų užsimezgę, galėčiau sugalvoti 2-3 žaidėjus, su kuriais, ar ten klubų vadovus, su kuriais jau tikrai taip gali parašyti bet kada, netgi paskambinti galėtum bet kada, atrodo, ir jisai tau atsakytų, ir pašnekėtų, ir šiaip tiesiog, net ne apie krepšinį galėtum, tiesiog paklausti, ką veiki ir viskas. Tai vat, tokius labai vertini. Bet, sakau, tas įsivaizdavimas, kad ten, čia jau, wow, kas čia darosi, čia žurnalistai ir krepšininkai čia vos ne kiekvieną dieną eina į lauką. Ne, taip nevyksta, sakau, pas mane gal maksimum 3 tokie. Tau tada tie gal stipriai negalioja, bet vis tiek susiduri su vienais krepšininkais daugiau, su kitais mažiau, kažkuriem jauti neartimesnį gal ryšį kažkokį favoritizmą, žinai, ką turiu omenyje, ne? Žiauri geras bičias, labai malonus, visą laiką atsako į klausimus, visą kitą, bet jis tada pradeda žiauriai prastai žaisti. Ir tau reikia apie jį rašyti, žinai, ir jeigu, va, kaip sakai, dar turi kažkokį artimesnį santykį, gerai, su vienu keliais, bet tau reikia pilt šiek tiek, ne purvo, bet tokio objektyvaus purvo. Tai mano klausimas, kaip tas ryšys su krepšinio bendruomenė, su krepšininkais veikia žurnalistika? Man atrodo, kad svarbu turėti kažkokį kontrolės mechanizmą pačioj organizacijai, kaip mes Basket News'e turim. Labai gerai, kad turim redaktorių, Tomą Vanagą, kuris, jeigu jisai pamato temą, kurią būtinai reikia išgvildenti, ten, tarkim, nežinau, Utenos Juventus pralaimi 9 rungtynes iš eilės ir reikia pasikalbinti ten Skersį ar dar ką nors, arba parašyti kokį nors nuomonės tekstą į tą temą. Tai imi ir darai, nes tau pasakė taip daryti, kad čianais šitą temą gali gautis gerai. Tai nenumailini tokių dalykų, kad oi, čia prarasi santykį ar kažkas tokio. Plius galiausiai, kaip tu pats būsi vertinamas, jeigu tu vengsi kritikuot tuos asmenis savo favorituojamus. Tai iš mano perspektyvos tai viskas gan paprasta atrodo. Gal kai bus daugiau tų santykių, gal ir bus sunkiau. Dabar tai viskas... Apie Šarą reiktų kažką blogo parašyti ir po to naiti Oi, konferencijas. nebūtų problemos. Nebūtų, ne? Nebūtų problemos, nes aš su Šaru jokio santykio neturiu. Ir plius, tos tekstus leisdamas ar sakydam, gerai, podcast'e sakydamas ką nors, tai vis tiek daugiau laisvas esi, gali išsprūst kas nors, gali netyčia ką nors pasakyti, bet tarkim tekstus rašydamas, tu labai gerai pasveri tuos žodžius, tu pamatuoji, tu pasitikrini, dar nusinti redaktoriui, kad jisai pasižiūrėtų, kaip jam atrodo, gal kažkokį patarimą duos, kaip galima geriau parašyti. Tai tas tekstas automatiškai gaunasi kritiškesnis, objektyvesnis ir suprantamesnis adresatui. Jis pats gali įsigilinti tos argumentus ir po to sureaguoti jos ar per konferenciją, ar savo darbe pačiam. Tai nebūtų problemos. O pliauskų daug gaunat iš krepšininkų? Dėl ko? Dėl teksto? Jo, žinai. Ką tu čia rašai, ką aš blogai žaidžiu? Aš dabar bandau atsukti juostelę ir galvoju, ar esu turėjęs kokį nors tokią. Jaučiu esu turėjęs, bet žinok, neprisimenu dabar tiksliai. Redikų nebėra, visokių ten skučas kartu sėdi podcast'e. Skučas net ir nežiūrėdavo podcast'ų, kai žaisdavo. Jisai labai ramus vyras. Ne aikšteliai, už aikštelės. Va tas yra keisčiausia apie Skučą, kad sako, žmogus atrodo išeina aikštelį ir pasikeičia. Nes kiek aš jį pažįstu per šitos metus, kai mes vedėm podcast'ą, yra nuostabus žmogus. Jo, jis tai netgi dar švelniau už visus pasisako, kur neteiskim ten dar kažką jau. Jo. Taip atrodo, bet aikšteliai, atsimenu, būdavo toks irgi, kur ką tu čia darai. Bet čia, man atrodo, visai krepšinė bendruomenė taip pat atrodydavo. Ir ar tu
visi, kai esam vaikai, žiūrimi tos krepšininkus, yra wow, ne, aš atsistoju šalia, man netgi yra buvę prie čempionų lygos jau futbole, stovėjau panašiu atstumu nuo Sergio Ramoso, vienas geriausių visų laikų futbolininkų pasaulyje, žinai. Ramosas atrodo kaip him. Jo, tatuiruotas, be maikės atėjo, aš stoviu į Lisabonai, aš norėjau nuotraukos rašyti, laukiau po varžybų. O kur jis žaidė tada? PSG. Okay. Ir buvo atvažiavę, buvo čempionų lygos aštuntfinalis, man atrodo, žaidė Benfica prieš PSG, Mesis, Neymaras, Mbappé, žinai. Ir aš 8 eilė už jų soliuko sėdėjau, labai pasiekė bilietus gauti, bet reikėjo naktį leisti prie stadiono mėgoti, kad gaučiau pagalvę, 2 beigeliai ir visą naktis prie stadiono. Bet gavau. Ir tada po rungtynių atėjau. Nežinau, futbole varžybos ar rungtynės, skaitos tikriausiai rungtynės irgi. Rungtynės. Po rungtynių atėjau ir laukiu, žinai, prie, tos tvorelės ir kažkoks bičias plakatą, ten didžiausiai atsinešęs laukė Sergio Ramosą ir atėjo. Ir aš filmavau, iš tokio atstumo kaip tave, kažkas apie 1,5 metrą. Ir aš norėjau paprašyti nuotraukas, jis išėjo, aš tada atsičiaukinau, kad, žiūrėk, ką tik nuėjo vienas geriausių visų laikų futbolininkų, vienintelį šansą turėjai, praleidai. Tai ką turiu omeny, kad žiauriai idealizuojam krepšininkus vaikystėje, ten iš vis jie atrodo mega starai, tau, kažkokie devaičiai, jeigu dar sportuoji tą sportą, kažkas tokio, tu stovi prie jų drebižnai. Kiek per laiką tau pasikeitė tas jausmas, kad čia yra kažkas tokio? Nes dabar yra tavo bendramžiai, kurie dirba darbą. Na, aš net nenoriu žinoti, kad šitas pasikeistų, aš vis dar tą turiu. Nice. Nes kai prasidės taip, kad tu nejausi širdeliai to bubim, tai nieko gero nebus. Tai vadinasi, tavęs nebevaža tavo darbas. Jeigu tu jaudinės vis dar, eidamas kalbėti su krepšininku, tai vadinasi, dar yra gerai. Turi būti, man atrodo, šiek tiek įtampos, turi būti šiek tiek atstumo, vis dėlto mes dirbam šiek tiek skirtingus darbus, mes vertinam juos, mes rašom apie juos, o jie kuria tą produktą. Tai nenoriu, žinau, kad dingtų tas jausmas, tikrai, nuoširdžiai. Vienas geriausių jausmų, ne? Jo, vienas geriausių jausmų. Aišku, kai kalbėsi jau tenais LKL lygmenį, kažkur va ten savo virtuviai, jau yra šiek tiek jau pradingę, žinai, jau. Bet, yra tikrai dar daug atvejų, kuriuos sugalvoju, kur galėčiau pasisodinti pašnekovą ir tikrai jaudintis. Blemba, žinok, prisimenu pačius pirmus savo BN pokalbius. Žinai, esi žiūrėjęs BN pokalbius mūsų, mes darydavom ten tokius, tiesiog interviu 1-ant-1 su Žemelį kalbinęs. Bet čia senai, ar kada čia buvo? Prieš porą metų. Tikrai tada žiūrėdavau, nes jau kokius 3 metus, man atrodo. Jo, aš ten su Mareku esu daręs, su Žemeliu, su Giga Martinu, daug, žinai, esu pridaręs tų BN pokalbių. Tai patys pirmieji būdavo tokie prasti ir atrodo, tie pašnekovai ten nebūdavo tikrai kažkokie ypatingi. Ten Martyną... Jaudindavais labai? Labai jaudindavus. Aš su Martynu Purliu turėdavau, kai dirbdavo Panevėžy, labai gerą santykį. Netgi mano pirma europinė išvyka buvo su Lietkabeliu į Boloniją. Ir pasikvieti Martyną Purlį, galvodamas, kad čia bus saugus asmuo ir man patogus... Ir galiausiai viskas rutuliojasi tam pokalbį taip, kad aš valandą laiko nesugebu apsispręsti, ar aš noriu jį vadinti tu ar jūs. Čia kokia problema šiaip yra. Čia yra žiauru. Aš esu užstrigęs per abudu. Vieną kartą kaip jūs ir tada žinai, toksai yra vienas pokalbis, šiandien seniai buvęs man. Jo. Tai vienas labiausiai tų cringe momentų mano karjerai. Bet per tokius momentus augi ir po to sakau, pradedi nuo tokių, tas jaudulys kažkur jau mažėja tam lygmenį ir po to jau eini kažkur link aukštesnių, vėl tas jaudulys atsiranda. Man, paatvirausiu, šiandien, dabar tu kai atsisėdai, man jaučiu klikino tas, kad tu podcastini. Ir aš pradėjau kažkiek overthinking dėl to, kad tu podcastini ir gal kažkiek daugiau... Praradęs formą, žinok, nes aš nesėdėjau prie mikrofono nuo sezono pabaigos. Kai baigėsi sezonas. 4 savaitės, 5. Kada Žalgiris nugalėjo Uteną? Birželio vidurys. Tai 1,5 mėnesio, sakykim taip. Tai gerai. Jausiuos geriau dabar. Žiauriai įdomi tema yra lykai. Nutekėjimų informacijos. Ten pamatai. Atrodo, kodėl, kas nutekina, tai man dabar visi šitie klausimai, aš juos adresuoju tau. Visų pirma,
kas nutekina informaciją, kokie tai gali būti žmonės. Oi, gali būti labai įvairių žmonės, tu net neįsivaizduotum. Šiaip visai faina istorija, tu gal esi girdėjęs, Donatas Urbanas pasakojo, kad lifte susitiko ar su liftininku tuo Amerikoje, žinai, kur būna, kur užkelia tave liftu. Ir sužinojo apie Sirvidį, kažką, gal į pistonus ar panašiai. Jo. Negirdėjau šitą. Dabar neprisiminsiu tiksliai tos istorijos, bet jisai yra daug kartų ją pasakojęs. Iš mano asmeninės patirties, tikrai, nežinau, kaip įsivaizduoju, va tu, kas galėtų būti lykas? Aš įsivaizduoju. Gali būti ir mama, ir valytojas, ir boulingo takelio valytojas, kas nori, ta prasme. Aš įsivaizduoju, tu sėdi, dirbi ir matai, kad atėjo naujas emailas, temoj parašyta neišduok, ar kažkas į tą pusę, žinai, tipo, informacija neviešinimui. Aš galvoju, kiek dar šiais laikais biznio vyksta emailais. Man čia gal vėl daugiau, bet gerai, čia tai, ne, aš įsivaizduočiau, man čia toks iš kelių pusių noriu prieiti. Yra motivacija, kas tą daro, tada kokia jų motivacija ir kokia informacija, žinai, nuteka. Tai dabar aš nupiešiu savo vaizdą. Aš įsivaizduoju, jeigu tai yra agentas, jis nori kažkokios naudos savo žaidėjų ir savo, tai jisai tau parašo kartais teisingą, kartais nepilną tiesą, kad ten jo domisi daugiau klubų, išspausdink ir tada kils jo kaina rinkoje, nes greičiau bėgs Panathinaikosas su savo dideliais pinigais. Tada žaidėjai patys irgi ieško naudos, bet įsivaizduoju, yra žmonės, kurie negauna jokios naudos, apart to, kad pasitenkina save žinodami informaciją ir suteikdami ją tau. Pavyzdžiui, aš dabar tave sutikčiau ir žinočiau kažką apie, esu iš Šiaulių, žinočiau kažką apie Šiaulių legionierius ateinančius ir sakyčiau, girdžiai. Ir toks dalykas. Ir man būtų malonu, nes aš kažką, žinai, būčiau tos bendruomenės dalim. Aš pajaučiu tą dalyką, apie ką tu kalbi, nes yra buvę tokių žmonių, kurie prieina, ir žinoma, aš čia, bus, pamatys. Tai, bet, pavyzdžiui, ką tu minėjai apie tai, kad tenais agentas gali pasakyti nepilną tiesą, ne? Dėl to labai dažnai praktikoje naudojama, kad tu negali iš vieno šaltinio, pavyzdžiui, naudoti informacijos, tu būtinai turi pasitikrinti. Kartais netgi su pačiu krepšininku, stebėti jo reakciją, jisai tau gal nepasakys tiesiai, kad jo prigavai, bet stebėti, kaip atrašys, ką atrašys. Ar jisai iš karto pasakys, ne, ką čia sveiks nesąmonė, ar jisai sakys, pasižiūrim, kas čia bus. Tai jau gali suprast, kad greičiausiai tu būsi toj komandai. Kažką dar norėjau sakyti apie tos breikus. Gerai, kas tau paskutinius 5 breikus padarė? Nesakysiu, negaliu. Gerai, turiu omeny ne vardus pavardės, bet pozicijas maždaug. Tai net ne klubai, tiesiog maždaug profilį žmogaus. Agentai, žaidėjai. Iškirpsim, jeigu pasijausi. Pasakysiu, ne agentai. Ne agentai. Tai gal tiek ir užteks. Blemba. Yeah. Gerai, ne agentai. Tai... Bet žinai, kas dar su agentais yra? Sakai, koks jų tikslas yra, lykinti informaciją. Tai labai paprastas. Pavyzdžiui, gali būti, kad tikrai jau yra žaidėjas vos nepraktiškai susitaręs, ar su Žalgiriu, ar su Rytu, ir tu paduodi tą informaciją žurnalistam, kad galbūt dar pamatęs šią informaciją kažkoks didesnis, turtingesnis klubas užsikabins ir paskutinę minutę ateis su pasiūlymu. Čia kaip Karniauskui buvo po Amerikos Grajaus. Jo. Tik tai agentas labai nelykino, tiesiog aiškiai pasakė, labai aiškiai pasakė, koks kontraktas, jo, autas yra viską, tai protinga, manau, nereikia, žinai, smerkti ir to agentų darbo. Atrodo, kad jis yra labai sudėtingas, kažkiek gal demonizuojamas iš klubų vadovų pusės, bet, jie irgi daro savo darbą, jie mušasi savo kainą, jie daro tai, kas jiem tinkama. Tai gerai, kokio dar pobūdžio dar gali būti ta informacija? Kontraktai, kas dar? Ne vien tik kontraktai, žinok, įvairiausi dalykai, kad ir dabar apie NKL temą gvildenau, kokios tenais machinacijos vyko. Rašiau, žinai, didelį tekstą apie licenzijavimo tvarkos pakeitimus. Tai akivaizdu, kad jeigu licenzijavimo tvarka netenkina kažko, tai netenkina klubą. Nes licenzijavimas yra aktualus, kad tu galėtum patekti į čempionatą. Tai akivaizdu, kad iš pačio klubo žmonių gali ateiti.
kažkur iš tiesiog darbuotojų susijusių įmonių ar dar ko nors, kas nugirdo, nežinau, jeigu Žalgirio pavyzdį imt, tai Tesonetas yra labai artima įmonė Žalgiriui. Akivaizdu, kad yra žmonių, kurie žino, kas verda viduj. Galbūt jie dalinasi ir su draugais. Ten taip atvirai informacija vaikšto Tesonete apie Žalgiriuką. Tai va. Ypač pačioj pradžiai, kai tik nusipirko dalį, tai ten... Ten turbūt reikėjo labai, dar nesuprato svarbos informacijos, kad kalbam vis tiek apie didžiausią Lietuvos klubą. Ir ten prisimenu prieš kokius 3 metus, tenais eidavo kaip... Eidavo, aš gaudavau, kur aš suprantu, kad tu gaudavai. Aš gaudavau informacijos, nes draugas sako, žiūrėk, niekam nesakyk, bet trinkieri, tuoj viską, sako, sutvarkysim. Bet tai va, čia žinai, čia yra vienas tas toks žurnalisto geras bruožas, kad tu nedarytum šitų, aš tau pasakau, bet tu niekam nesakyk. Daug kas eina per tą reputacijos užsitarnavimą, pasitikėjimą, jeigu tau pasako tavo šaltinis, kad, va, žiūrėk, tau duodu žinot, bet sako, niekam nesakyk, nerašyk, nes dar kol kas laukiam, gali būti, kad nepasitvirtins. Jeigu galėsi paustinti, aš tau duosiu paspaustinti ir visi bus. Ir duosiu pačiam pirmam, nepasakysiu. Jo, tai nereikia būti asshole, nereikia bandyti nubreikint tiesiog ir susigadinti santykį, nes žinai, o kur tai nuves. Aš žinau porą atvejų, kuriuos man pasakoja būtent tie žmonės, kuriuos išdavė, kaip čia išdavė gal blogas žodis, pavedė žurnalistai tam tikri. Ir jie labai pikti yra ir perbraukia brūkšnį ir tu pagalvoji, žurnalistui ten, nežinau, kaip man 27 metai. Ir užsidaro langas į žmogaus gyvenimą. Ir galimai kiti mažiau pasitikės, nes informacija vis tiek pasklis, kad tu iškeli nepatikės. Absoliučiai. Tai turi būti labai atsargus tokiais atvejais, negali, dėl to, žinai, ir pergyvenama, atrodo, žurnalistai, kad pasakyt, labai dažnai, aš ne pirmą kartą girdžiu iš tikrųjų šitą klausimą, iš kur tu sužinai tą informaciją, va, kas tau atneša. Negali sakyti tiesiog, nes nori išlaikyti tas gerus santykius ir kad tai padėtų, žinai. Tai suprantu, kad čia vardais pavardėm, kai kameras išjungi. Aš to tikiuosi, bet profiliai tai įdomus, žinai, nes sakau, man juokingiausias tai yra tas tiesiog, kad aš žinau ir aš noriu pasidalinti, nes spirgu vietoje, žinai, ir turiu informacijos reikiamai. Taip suprantu, apie ką tu kalbi, kur tiesiog pasigauna, žmogus atrodo gatvėje tave, tai žinai, kad čia bus įsimeni tam kartui, bet... O tau sunku laikyti, jeigu gauni tokios labai jau kažkokios įdomios informacijos, kur sako, nepaustink dar, koks jausmas yra, aš suprantu tavo šitą laikyseną šito klausimu ir tu nepaustinsi bet kokiu atveju, nes profesionalums, bet ar tau kokias emocijas tai kelia? Svarbiausia, kad nėra jokios panikos. Nėra, ne? Nėra jokios panikos. Nėra, kad sėdi ir dirbt negali iš to tokio, žinai, drebėjimo. Ne, kaip tik, tuo momentu ir gali dirbti, nes gauni informaciją. Ir galvoji, gerai, kokie kiti žingsniai, ką aš turiu padaryti. Gerai, parašysiu ten tam, gal jisai kažką žinos, nes turi pasitikrinti. Parašysi redaktoriui galbūt, ką jisai mano, ar čia verta iš vis tekstą, per ką jisai eitų, kaip jisai tikrintų. Tai tokius dalykus susidėlioji, nes, kaip ir sakau, tas vienas signalas, jisai gali būti mažai reikšmingas. Tų vienetinių signalų ateina į savaitę po 2-3. O kaip tikrini? Kaip atrodo pats tikrinimas? Nes, kaip sakai, negali būti iš vieno šaltinio. Aš suprantu, bent jau 2 gauni, sakykime, kažkiek vieną kitą neigiančią informaciją. Arba supranti, kad kalba apie tą patį, bet kampai visai kiti. Ką tada, kaip užsiemi poziciją? Jeigu tai yra, priklauso nuo pobūdžio informacijos. Pavyzdžiui, NKL atveju, kur buvo nesenai tekstas išėjęs, gavau sudėliotus dalykus, gavau kažkokį dokumentą ir tau iš esmės daugiau niekur nereikia, tau reikia skambinti oficialiems asmenims ir gauti jų komentarą ir klausti, ar tai yra tiesa, ar tai nėra tiesa. Jų pasirinkimas, atsakyti ar neatsakyti, federacija šiuo atveju turbūt nieko neatsakytų, sakytų, nekomentuosim, taip ir parašai tekste, asociacija nekomentavo. Guilty. Jo, guilty.
tada nepatenkinta pusė pakalbinė, jinai, žinai, išdėsto argumentus, jau tada oficialiai sudėliot struktūriškai, o ne, žinai, kokiam nors neoficialiam pokalbiu, kur egzistuoja ir visi, blin, na, nu, žinai, tai taip, maždaug. O su kontraktais, nu, gali su kolegom pasitikrinti, gali pabandyti agentui parašyti, gali pabandyti kažkokiam kitam jo pažįstamam parašyti. Nu, bandai visai vartytis. Nėra limitų, kaip tu gali bandyti išnaudoti tą erdvę. Nes man patinka, kai jūs žinot skaičius tiksliai ir tada, nu kažkas apie 5 PM, žinai, kažkas nuo 4 iki 6 turėtų būti, taigi žinai, tu tiksliai tą skaičių, visą kontraktą tikriausiai ten gal net skaitai, žinai. Ir vis tiek standartiniai būna ten viskas tik tai... Žinok, aš nežinau, aš nesu įsitikinęs, ar mes žinom taip tiksliai. O tai kaip jums sako rėžius, tarkim, nu, kai jūs jau žinot, kiek gaus. Aišku, jūs žinot ir iš tos pusės, kiek maždaug rinkoje tas žaidėjas kainuotų ir tokie rėžiai. Maždaug vertini rinką. Ja. Maždaug vertini rinką, kiek... Tai nėra, kad visą laiką žinote, ne? Kainas tikslės. Nu, kad žinotum tiksliai, turėtum pamatyti jau patį kontraktą, žinai, kur ten pas Žalgirio ofise padėtas ant stalo. Ok. Ja. Tai dabar prie tokios jau visiškai kasdienės tavo duonos žurnalisto darbo, kaip atrodo tavo diena? Kiek galim straipsnių per dieną, pavyzdžiui, parašyti? Priklauso nuo darbo pobūdžio tą dieną. Basket News'o atveju, nu gerai, podcastai, tai ką jūs matot, tai yra tik tais Lietkalnio viršūnė, man atrodo. Visiškai tik Lietkalnio. Čia fainiausias dalykas, kur atrodo, kad jūs ten džiazuojat, tai jūs ten tik tai gerai laiką leidžiat ir jūs net realiai nedirbat iš tikrųjų. Jo, visiems atrodo, kad ateina, žinai, man taip atrodo, kad atrodo, aš nežinau, gal ir kitaip atrodo. Kad ateina, papeza kartą į savaitę, išsiskirsta ir viskas. Draugeliai. Visiškai ne, nes žurnalisto darbas Basket News'e visų pirma prasideda nuo darbo ant srauto, nuo budėjimų. Čia vat yra ta... Čia kai tik ateini turiu omeny, ar visiems visą laiką? Visiems visą laiką. Aš iki šiol turiu 2 budėjimus per savaitę, srautinius tokius, kur arba atkarpą ryte paimi nuo 6 ryto iki 2 dienos, arba vakare nuo 4 vakaro iki 12 nakties. Čia jeigu kažkas įvyktų, tu turi... Tiesiog sėdi prie kompo 8 valandas, tikrini srautą, žiūri, jeigu kažkas pasirašė kontraktą, įmeti tekstą į Basket News tinklalapį. Tai toks juodžiausias, nuobodžiausias darbas, nuo kurio pradeda visi žurnalistai. Čia net nesvarbu ar Basket News ar kažkur kitur, visi dirba ant srauto ir čia yra, sakau, ta nematomiausia dalis. Bet ar ten yra tavo kūrybinio inputo šitoje vietoje daug? Į tos srautinius tekstus nėra kažkokio didelio kūrybinio inputo, nes nuoširdžiai per 4 metus tau pasidaro šiek tiek ir neįdomu jau budėti, nori žinai, daryti autorinį turinį, daryti podcastą, nežinau, kažkokį kitų užsiimti, važiuoti rungtynės, skristi į išvykas ir taip toliau. Bet nu, tiek, kiek susigalvosi to kūrybinio inputo, tiek jo ir bus. Tu gali, žinai, ten savo sakinių kūrybą gerinti, dar ką nors. Čia mano idėja, kada AI pakeis šitą budėjimą, nes jeigu tu tą informaciją paimi iš kitų tinklalapių... Jau dabar, žinok, AI labai daug ką pas mus pakeitęs per pastaruosius metus. Ja. Pas mus adminė yra suintegruota ir gramatikos taisymas, hyperlink. Kablelis LT? Ne, man atrodo, ne. Gemini's, man atrodo, prijungtas. Gemini's, ne? Ja. Okay. Nes kablelis LT, man atrodo, yra tas jau kiečiausias... Nemokamas jis yra be integracijų bent jau. Okay. Kietas dalykas pasitikrinti. Hyperlink automatinis sudėjimas, įžangų parašymas, teksto flow ten gerinimas. Nu, visos galimybės, kurias Gemini's gali pasiūlyti, pas mus integruota irgi yra į adminą. Tai va, bet sakau, nu, pats neįdomiausias darbas yra budėti atrodo ant srauto, dabar bent jau iš dabartinės perspektyvos, bet kai tu pradedi, nu, tu nuo kažko atsispiri. Tai būdavo pačioj pradžioj 40 valandų per savaitę vien tik srautinių budėjimų, įsivaizduoji? Čia tokia turi praeiti, ne? Turi praeiti gerą školą, kad žinai, ateitum į tą jau podcast'o lygmenį ir panašiai. Tai va, o kaip diena atrodo? Blemba, sunkiai dabar čia tas mintis dėliojasi, bet... Nu gerai, yra tos budėjimų dienos, nu tai jas jau taip pasidėlioji, kad jeigu rytinis, nu tai atsikeli ryte padirbi, nuo 2 laisvas. Ten jau atsijungi visiškai nuo darbo, jau nebedarys nieko papildomai, taip maždaug stengiasi dėlioti. Su vakariniu budėjimu lygiai taip pat iki pietų ilsiesi, po pietų dirbi. Per laisvus budėjimus, laisvas budėjimas yra tokia specifika, kad tu orientuojasi į savo autorinius darbus, kažkokios, jeigu išvykos į rungtynes,
tai jos užpildo tą laiką, bet šiaip, nu, yra iš esmės kūrybinis toks laikas, kur, vat, apie ką ir tu sakai, kaip išnaudoti tą kūrybinę erdvę. Tai tu skambini, turi kažkokią idėją, bandai ją realizuoti, nepavyksta, eini prie kitos idėjos, gal ją pavyks realizuoti, jeigu matai, kad jau, nu, visiškai nesąmonė, nu, o ką darysi. O kaip temas atsirenki? Tau tiesiog kas įdomu ir dėrės aiškinę su redaktorium? Ne visą laiką turi pasitart su redaktorium. Aš bent jau tai buvau mokytas, kad visą laiką negali on your own varyti. Nu, čia būtų nesąmonė. Jeigu tu on your own varysi, tai tu nesi komandos narys. Nes kažkas kitas gali tuo pačiu metu tą patį. Nu, čia viena iš priežasčių, sakykime, bet dvigubą darbą darysit. Ir plus vis tiek tu turi suprast, kad, nu, redaktorius, ten kiti seniorai, jie geriau supranta, kas gali sutraukti daugiau peržiūrų ir kad tavo tas laikas būtų išnaudotas maksimaliai gerai. Jeigu tu imsi rašinėti apie NKL 5 kartus per savaitę, nu, blemba, gal tavo laiką galėtumėm ir geriau šiaip išnaudoti. Nes jau geriau gal tada, nežinau, apie Žalgirį, apie Rytą kokią nors temą pagvildenk. Jo. Tai, renkies taip. Dar yra dalykas, tai gerai, tai, nu, būdi vienas iš dalykų, kitus temas renkies. Jeigu turi, tarkim, didelę, ne, NKL šitą licenzijavimo problemą, tu ją bandai visą prašyti, tai tau trunka tikriausiai ne vieną dieną. Aš taip įsivaizduoju, nėra kelių valandų darbas. Jo, aišku, šiais laikais daug dalykų vėl išsprendžia AI-us. Ir apskritai nereikia vėl demonizuoti AI-us, nes aš nežinau, aš kažkaip jaučiu tokią, ne tai, kad nusistatymą, bet turiu tokį jausmą, kad žmonės šiek tiek nuvertina jo galimybės arba žvelgia taip skeptiškai, kad maždaug, o tai tu čia ne pats padarei. O kodėl reikia pačiam daryti, jeigu galima žymiai greičiau tą patį darbą? Pėsčiom nueit kažkur, žinai, bet mašiną naudojas. Aš esu baigęs komunikacijos mokslus magistro programą Vilniaus universitete ir mes pirmam kurse mes turėjom realiai pusmetį su AI, kur mus graikas dėstytojas pasisodino. Sako, žiūrėkit, kiek yra toolsų, kiek yra variantų. Aš noriu, kad jūs juos visus išbandytumėt, kad juos visus panagrinėtumėt, ką jie gali. Ir tai buvo geriausias dalykas, iš tikrųjų, ką aš išsinešiau per savo 6 metus studijų. AI-us. Ir aš galvoju, kad čia ateitis ir absoliučiai žurnalistikoje bus. Nes kaip ir sakau, nu, pavyzdžiui, tau reikia didelį NKL tekstą daryti. Ten turi medžiagos šifravimui kokią valandą. Kartais net ir daugiau. Blemba, atsimenu, prieš porą metų darėm tą tyrimą apie asociaciją Lietuvos krepšinis ir ten rinkimų visą tą struktūrą. Tai ten buvo virš 100 narių, virš 100 skambučių, su kiekvienu tu turi pakalbėti nuo 5 iki 10 minučių ir po to dar perklausinėt. Tai įsivaizduok, prieš 2 metus, kai tu dar pats nebuvai susipažinęs su visais AI toolsais, ką jie gali, tu viską pats darydavai ir kiek laiko tai truko. Tas teksto gvildenimas užtruko, aš nežinau, 1,5 mėnesio gal. Mėnesį ar 1,5. Tai labai sunku buvo. O dabar, kai turi tokį vat NKL dalyką, tai man kažkada tiesiog LinkedIn žmogus įmetė, sako, va, žiūrėk, mano žmona dirba žurnalistė, sako, užkniso man šifruot, neduoda kitos programos, kad lietuviškai transkribuotų. Sako, sukūriau jai va tokį va AI toolsą, kad lietuvių kalbą gali, žodžiu, transkribuoti. Sako, gali ir tu pabandyti. Nu, davai, pasižiūrim. Ir dabar taip lengvai, žinai, viskas atrodo, ten 15 minučių limitas, bet jeigu tenais tavo pokalbis truko 10 minučių, tiesiog vienu paspaudimu 2 minutės, viskas, turi tekstą. Tai dabar žymiai greičiau viskas vyksta su tekstais. Jo, dabar YouTube'ą blogiausiu atveju gali įkelt ir įkelt linką į nemokamus toolsus, išmes bet kokią kalbą. Mes bakalaurą, kai rašėm, aš ekonomiką ir politiką baigęs, tai reikėjo ten pusės valandos pokalbiai, tos qualitative apklausos, pusę valandos su antivakseriais. Aš tik tiek noriu pasakyti, kad aš pusę valandos su žymiais Lietuvos antivakseriais kalbėjau apie požiūrį į vakcinas. Ir po to turėjau viską perrašyti ranką, nes nebuvo dar toolsų, čia 3 metai atgal. Tai, nu, buvo ką veikti. Ir kur tu dar, pavyzdžiui, čia, kai aš editinu, man yra įdomu. Nes nebūtinai per, pokalbio metu tiek užsifiksuoja, žinai, kiek jau editinant, karpant kamerų kampus ir panašiai.
Tai ten buvo, tai va įsivaizduoju. Bet čia įdomu bent jau būdavo iš tos pusės, jo, darbas tai juodas. Prisiminiau, galim sugrįžti prie to atveju, kur sakai, ar prieina, žinai, krepšinio žmonės ir pasako, ką nors ten apie tavo podcastą. Jo, dabar žinau, kad gaminau daug momentų, kai netgi būna viešoje aplinkoje, sutikau vieno klubo vadovo, taip sakykim, kuris, kad ir kas be būtų, nesvarbu, ar jie laimėjo šiandien vakar, užvakar, ar jiem labai blogai, jisai bet kada sutikęs tave, pamatęs, pasakys, tai ką ten tam podcast'e, prišneka ten, ką jūs ten šnekat, ką jūs ten darot. Bet čia yra toks požiūrio, žinai, klausimas. Jauni krepšininkai, jauni progresyvūs treneriai, jau jiem, žinok, nebesvarbu. Jie moka susikoncentruoti savo darbą, jie apskritai labai, progresyvūs yra, jie patys naudojasi internetu, jie mato, jie supranta, jie žino. O pakeist tų mohikanų požiūrį į žiniasklaidą, net nereikia vargt. Apie Arvydą Sabonį, tarkim kalbant, daug kas sako, tai galėtų Arvydas Sabonis išstot, pasakyti kokį nors žodį apie asociaciją Lietuvos krepšinis. Oi, aš bandau įsijaust dabar į Arvydo Sabonio kailį, žinai. 95 metai, grįžti į Lietuvą ir tave iš krūmų tiesiog fotkina žurnalistai. Arba išeini iš namų ir stovi, va tai va. Yeah. Labą dieną, Arvydai, ar važiuosit į Portlandą šią vasarą? Ir galvoju, pas jį vis dar, žinai, yra užsifiksavęs tas požiūris, kad tai dabar yra lygiai taip pat kaip prieš 30 metų. Taip nėra, bet gali ir jį suprast. Jisai jau atsikando to, jam nebereikia, jisai pamatys žurnalistą ir jisai pasakys, jūs parašysit, jūs čia padarysit, nes, tu esi matęs Arvydo Sabonio interviu. Jo. Visą laiką gi būna. Tai parašysit jūs ten, padarysit. Čia tik tais jumot, kad rašyt. Tai va. Mano klausimas irgi vienas, kuriuo irgi tavęs norėjau paklausti, kaip tu matai pokytį žurnalistikoje nuo tokių, žinai, paparacijai, kai mes dar vaikai buvo, mane ten vis dar būdavo tas crazy, kur tu, kad tik tai užgaudyt kažkaip kitaip, antraštės, tada dar būdavo, jau kai aš krepšinį žiūrėdavau, man atrodo, pasidžiaugimai, kad atvažiuoja priešininkų komanda ir vienas sulūžęs yra nežais. Tikrai būdavo šitas vajas, kaip gerai mums, žinai, bus geriau, nes jų lyderis yra susitraumavęs, nublemba. Hebra. Tai gal nežinau, pas kokius serbus, gal dar to yra džiaugsmo, bet šiaip, man atrodo, bendroj, nežinau, vakarietiškam pasauliu to nebelabai yra, Lietuvoje to labiau. Ir dabar, ką turim, tą visą profesionalumą, tai kaip tu matai, tu atėjai prieš kokius, nežinau, 4-5 metus į žurnalistiką. Oi, ne, aš žurnalistiką 7 tiksliau, mačiau, kad jo. internshipo, ne, 7 metai kažkas. Aš jau pirmam kurse žurnalistikos būdamas įstojęs. Tai... Pasikeitė? Per mano visą šitą 7 metų laikotarpį, sakyčiau, pasikeitė, lygis išliko geras, bet podcastai atėmė labai daug žmonių iš to kontakto, to pagrindinio kontakto, iš spaudos konferencijų, iš pasikalbėjimų rūbiniai. Dabar pagrindiniai žurnalistai nebeina į spaudos konferencijas, jie sėdi podcastuose ir reaguoja į spaudos konferencijas. Iš vienos pusės galim suprasti, nes kas ten per spaudos konferencijas kartais būna, žinai, ten išskyrus kokį Šarą, nelabai ir įdomu būna. Tai Adomaitis, Šaras. Jo, ne kiekvieną dieną, žinai, gausi Šarą Lietuvoje. Tai kai buvo Šarūnas Jasikevičius, Žalgirio treneris, aš sakyčiau, čia buvo pikas. Mes laukdavom pres konfos tiek pat, kiek varžybų. Jo. Tu baigėsi grajus ir tu neišjungi teleką, nes tu pagalvoji, kas sėdėdavo spaudos konferencijos salėje. Sėdėdavo Donatas Urbonas, sėdėdavo Jonas Miklovas, sėdėdavo Lekšas, Kaneto Hebra, Pulkovskis, visi patyrė, visi dar pakankamai jauni, bet jau daug matė ir belė kaip talentingi. Tai čia buvo pikas. Po to, kai jau jie nuėjo podcastint, atėjo naujesni žmonės, kaip, nežinau, aš, dar ten kiti, kurie, žinai, dar bandosi save. Ir ne kiekvienas, žinai, irgi gali būti tokie kaip jie. Tai, bet lygis vis tiek, aš manau, yra geras. Tiesiog, ko reikia, kad jisai vėl sugrįžtų į tą pikinį lygį, reikėtų turbūt šiek tiek drąsos, šiek tiek dar daugiau domėjimosi situaciją, šiek tiek visiems kaip grupiai labiau skaityti kambarį,
ir tada, manau, galėtumėm pakilti vėl į tą pikinį lygį. Bet sakau, nenuvertinu, mes tikrai esam geram lygiai, nes aš esu girdėjęs ir matęs, kaip vyksta Serbijoje, Graikijoje, kur, žinai, negali koks nors žurnalistas eiti į Olimpiakoso salę, nes jisai neva... Juodam sąraše yra. Juodam sąraše, neva yra, žinai, Panathinaikoso kažkoks jau ten gerbėjas. Ne, ten tikrai debilai. Ten crazy ir ten, blemba, aš praėjusią sezonągi buvau Belgrade, kur buvo visi ten tie... Aš 2 kartus iš tikrųjų buvau tos paskutinis, nu, tai Jėzus Marija, kaip pagalvoju. Žalgiris kaip buvo. Jo. Nu, žiauri ten, su tom Katiušam, Rusijos vėliavom, debilų gvardija. Jo, ir išvyko su komandom yra. Atrodo gerai. Ar tau yra laiko pasimėgaut išvyką, ar tai yra pure darbas? Nėra visiškai. Kuo dabar čia pradėtų? Nu gerai, aš tau pabandysiu nupasakoti visą tripą. Tarkim, dabar vyksiu į Turkiją. Žais Lietuva atrankos rungtynės su turkais. Atskrendu 27... Rungtynės yra 28 dieną vakare. Aš atskrendu 27 dieną per pietus. 15 val. Plius minus. Tai tu nusileidi, nuvyksti į viešbutį, kadangi dar vyksta video žmogus, nu tai reikia varyti užsifilmuoti kažką iš vakaro. Vlogą darysit normalą, ne? Jo. Jeigu bus treniruotė, tai mes varysim rinktinės treniruotę, jeigu treniruotės nebus, bandysim gauti kokį nors rinktinės žaidėją viešbutyje pasikalbinimui 1-1 ir tada Marčius video žmogus pasifilmuoti kažkokių vaizdų viešbutyje. Jeigu ir to nėra, nu tai tada paskutinis variantas varyti Stambulą, tiesiog bandyti filmuoti kažkokius objektus. Bet pirmiausia vis tiek yra svarbiausia kontaktas su rinktinė, būti šalia jų. Gerai, ir čia jau viskas, iš esmės jau yra viskas. Tu pasigalpi, grįžti į viešbutį, nežinau, 8-9 valanda, sėdi prie kompo, savo kokį nors pokalbį šifruojasi, daraisi tekstą, kad galėtų rytoj ryte chebra išsileisti. Atsikeli ryte, nueini pavalgai pusryčius, jeigu yra kažkokių darbų, vėl toliau sėdi prie jų, jeigu nėra darbų, nu, tai iš esmės laisvas laikas iki rungtynių. Nes rungtynių dieną reikia suprasti, neįmanoma ir niekas netrukdo komandų. Čia jau common sense tiesiog. Negali ten rašyti žaidėjų, davai išlys, davai iš viešbučio. Aš čia biškai noriu su tavim pakalbėti. Ne, rungtynių diena yra šventa. Ir treneriai labai supyktų ant tavęs, jeigu tu kažką darytum. Tai rungtynių dieną to veiksmo šiek tiek mažiau. Nu tai gerai, rungtynės 6 valandą, rungtynės baigėsi, tavo diena dar nesibaigė su rungtynių pabaiga, tu eini į Rūbinę, po Rūbinės tu eini daryti tekstus iš karto greitai, tuos blitz pokalbį, žinai. Tai baigėsi darbai, nežinau, 11-12 valandą, grįžti į viešbutį, gulėsi miegot, 6 ryto skrydis, skrendant gal Lietuvą. Tai netgi daugiau tiesiog nuovargio negu eilinė diena, ne? Jo, labai išsimuša iš ritmo, žinai, vis nori pradėti, žinai, sportuoti, eiti į džymą. Tu eini į džymą? Daug sportuoju, ja. Jo, tai tu turbūt žinai, kad stabilumas ir... 10 miegoti einu, apie 6 prieš dar gal kelios kartais. Jo, tai... Tai su žurnalisto darbu, man atrodo, neįmanoma yra būti geru džymeriu, taip sakykime, nes visą laiką reikia to, žinai, stabilumo, kad ateini sportuoti, nu, tarkim, 3 kartus per savaitę ir visą laiką tuo pačiu laiku, man atrodo, reikia. Ar... Ne, tai man atrodo prie darbo taikai, žinai, aš ofisuose matydavau, pavyzdžiui, kas išeina pabėgioti vidury dienos, žinai, aš dabar, pavyzdžiui, triatlonui ruošiuos, bet aš negaliu sakyti, kad aš darbą normalų turiu, aš podcasteriu noriu būti, žinai, tai tiesiog rytais anksti atsikeli, žinai, ir tos treniruotės ten gali būti valandą, 2 valandas, žinai, tam, nu, važiuoji dviračiu kokį tiesiog. Tai taip lengviau, bet, pavyzdžiui, turėjau irgi, gerai, draugas irgi triatlonui ruošdavosi su pilnu etatu, plus ekstra dar dirbdavo, žinai. Nu, tai rasdavo to laiko, tik aišku, pervargęs irgi ten jau pareinant imuniteto galiausiai, žinai, ten pasirgalioji karts nuo karto, nu, toks yra ką veikti, bet jau labai daug noro reikia. Plus jisai tuo metu neturėjo antros pusės, tai kažkiek turi įtakos. Gali sakyti, žinai, kad čia tavo reikalas kaip susidėliosi, bet turi įtakos dar tas. Bet sakau, man kažkaip sunku yra. Man tai reikėtų kažkiek ritmo, kad galėtum pradėti kažkokį ten sportinį alę gyvenimą. Nenoriu aš ten, žinai, būti labai jau ten kažkoks kultūristas.
Bet ten fizinės formos gaudimui, to miego režimo Valgy dar reikia taisyklingiau, žinai, o tada skrendi 6 ryto, tai Jo. nepavalgysi pusryčių oro uoste, sumuštinį ten kokį nors, jo, suprantu. Kokios išvykos yra labiausiai įsiminusios? Jaučiu, Belgradas yra viena iš lokacijų, kur daugiausiai įspūdžių palieka. Belgradas jo, bet aš labiau linkęs, žinok, tos pozityvius prisiminti. Nu, pavyzdžiui, Eurobasketas praėjęs, nu, buvo fantastika. Kuris jie buvo dabar jau? Latvija? Suomijoje pradžiai buvom, o po to į Rygą perskridom. Žiauriai daug įspūdžių, kai pirmą kartą esi tokio didžiojo evente. 3 savaitės, žinai, ten Suomija iš pradžių 11 dienų, po to į Rygą perskeli dar 10. Nuo visos organizacijos, nuo pašnekesių su žaidėjais, ten tiek įvairiausio darbo ir tokio, kur tu net nepagalvoji, kad galėtum dirbti, kad reikės tą dirbti, bet buvo žiauriai įdomu. Ten, pavyzdžiui, jau kai Lietuva iškrito, turkai, žinai, ten eini gaudyt, kaip turkai švenčia, nes, žinai, nėra video žmogaus, negavom tiek akreditacijų, tai pats eini su telefonu gaudai, kaip turkų fanai švenčia ir esi, žinai, visam tam vibe. Nu, nacionalinių rinktinių palaikymas ir visa aura yra visiškai visai kas kito, aš jau supratau tą. Tai yra fantastika. Po to rinktinė, žinai, visas tas, nu, nieko turbūt nebuvo dar geriau man šitam gyvenime negu Lietuvos, atsiprašau, per stipriai pasakiau. Rizika yra, žinai, vaikų dar neturi. Ne. Gerai. Ne, geriausias dalykas, kai sutikau savo merginą, Urtę. Antras geriausias dalykas, kai Lietuvos himnas grojo per Lietuvą-Graikiją ketvirtfinalį. Nu, čia buvo kažkas tokio ir pasididžiavimo jausmas, ir kad tu tenai esi, ir kartu suvokimas, kad okei, Lukai, jau dabar čia kažką jau pasiekiai, kad tu esi šitą momente, kad esi ketvirtfinalį, kad tu čia dirbi, kad tu įdėjai tiek pastangų, įdėjai tiek darbo, kad atsidurtum čia ir dabar esi. Nu, tiesiog fantastika. Ir dar plus dar Lietuva. Nu. Gerai griebu širdies, ne, kai himnas. Nu ir dabar dar praėjusi pavasarį, tai BCL, Final Four. Oi, kaip įdomu, aš Žalgirį šiaip palaikau, bet jeigu žaidžia Rytas su Žalgiriu, aš toks labiau, aš iš Šiaulių, žinai. Man smagu, kai... Iš Pietinė? Iš Pietinė. Rimtai? Ten ta visa istorija yra apie mano tėvuką, realiai. Tas vietas aš visą žinau, kur ten filmuota, viskas ir visos istorijos. O Jezu, atrodo, žiūrėjau apie savo... Rimtai? Pietinė kronikas? Rimtai? Taip. Geras. Ta prasme, neoficialiai apie mano tėvuką turiu omeny, bet visos istorijos, ką jisai pasakodavo man, žinai, kaip ten būdavo, kai jam ten 16 metų būdavo, žinai, aikštelė, visi apsikirpę, džinsovkė. Triusikai su braškėm. Triusikai su braškėm. Apie to pasakodavo irgi gal kažką, bet, žodžiu. Tai kur čia dabar nutrūk. Kad Ryto tiek neseki, žaidžia žemesniam lygiai, visą kitą, žinai, LKL finalus pasižiūri. Bet man Rytas arčiau širdies, žinok. O iš kur tu? Aš gimęs Vilniuje esu. Ir mane tėtis vesdavosi į Ryto rungtynes vaikystėje. Nuo ko, žinai, ir prasidėjo ta meilė krepšiniui. Kad nusivedė ten, iš pradžio atsimenu, buvo dar Eurolygoje žaidė Rytas ir žaidė Rytas Tel Avivo Maccabi. Ten Jasaitis lemiamą metimą įmetė ir laimėjo Rytas. Tai nuo to, žinai, prasidėjo, po to ten dar Eurolygos mačų, LKL finalai, ten legendiniai tuo metu. Mane šį bandė Rytfanių padaryti tėvukas kažkada, nes šiaip giminės iš Vilniaus būdavo. Ir aš turiu tokį core memory, kur buvo, man atrodo, gal net... Bandė, bet nepavyko, kaip suprantu. Ne, nes galiausiai, kai aš jau formavaus normaliai kaip krepšinio fanas, Žalgiris tuo metu buvo, žinai. Būtų Rytas, aš tam pačiam, bet ką norėjau pasakyti BCL finale, tai aš prareikiau, ta prasme, wow, aš taip džiaugiausi, taip norėjau miestą išlysti, viens pats tiesiog, kad su Vilniečiais pašvest. Bet kokį core memory turiu, važiuoju mašinoje po rungtynių. Taip išeis, kad Rytas greičiausiai gavo tas rungtynės prieš Žalgirį, šaukiu Rytas, kažką ten pro langą išlindęs mažiuks ir girdžiu Rytas padarytas. Ir toks yra atsiminimas, atrodo prie Akropolio gal kažkur važiavam, aš gal iš Siemenso, bet aš... Aš kartais pagalvojau, ką blogo realiai tas Rytas padarė tiem kauniečiam. Reikia turėti priešpriešą. Dar užvakar važiavom iš Kauno sporto halės, žaidėm, žinai, su basketinius Hebra ten Kašė. Ir kalbėjome, žinai, sako,
Mano kolega yra anksčiau dirbęs ryte, ten, nežinau, gal 5 metus atidirbo. Ir sako, važiuojam po kažkurių rungtynių Kaune, sako, pralaimėjom ten gal labai stipriai. Ir važiuojam su autobusu per Kauną, išvažinėjom. Ir sako, sustojam ir visur, sako, žmonės pravažiuoja, va tai va. Va tai va. Ir vaikai, irgi, žinai, aš O jisai, įsivaizduoju. žinai, dar žalės ryte, nesupranta, sako, kodėl čia jie mus fokus rodo. Pasiklausė žmogaus, sako, tu pasižiūrėk, koks lipdukas ant autobuso. Tai va toksai, nu man nežinau. Dabar irgi, aš puikiai suprantu, mane irgi, žinai, iš podcastų visi ten stebėtojai asocijuoja, sako, šitas va rytfanis, šitas va nesąmonės kalba, nes jisai rytfanis ir panašiai. Ok, sutinku, simpatija yra, vien dėl tos vaikystės, viskas labai, labai tvarkoj man su tuo. Bet vat ko aš nesuprantu, kai žmonės pradeda nu, taip galvot, kad aš dėl to kažkaip nekenčiu Žalgirio. Ar aš specialiai kritikuoju Žalgirį. Prieina, žinai, po LKL finalo prie manęs Kaune, Žalgirio fanas visas girtas. Nu, aš nesuprantu, kaip ten tave leidžia į tą Žalgirio rūbinę. Nu, come on. Jo, čia toks senų laikų kažkoks kelimas, kur nėra realiai tos priešpriešas, bet ultrų pasaulį žiauriai faina turėti. Aš nesuprantu, kaip ten kažkas bendrauja su tavim. Nu, tai nustebtume turbūt, kad ir su Pauliumi Jankūnu puikiai bendraujam, ir su Gediminu Navicku. Gediminas Navickas šiaip labai šaunus asmuo, yra sporto direktorius Žalgirio. Gražus vyras. Gražus, fantastiškas vyras. Su Žalgirio žaidėjais ten, nežinau, irgi, nu, fantastiški santykiai. Nėra nei vieno žaidėjo, su kurio blogai sutarčiau. Tarp fanų yra šitas, bet ir tegu būna. Žinai, šiais laikais nebe toks jau, kaip pasakyt, nesižudo. Aš tai tikrai, žinai, to nesureikšminu. Man tiesiog, žinai, aš kartais bandau galvot, kaip jie galvoja ir man užtrumpina. Galvoju, ką jie galvoja, kaip jie įsivaizduoja mano darbą. Ir visą laiką tą argumentą ištrauks labai stipriai savo komandą palaikantis žmonės ir turintis tokį požiūrį. Žinai, kur man niekada gyvenime tokios minties nėra buvę, kad ten per podcastus girdėčiau, kad kažkas kažką palaiko. Klausais, fainas turinys, aptaria iš visų pusių, viskas tvarkoj. Ir tada komentarus aptarinėjat jūs ir sakot, va, ten, tu va ten rytą palaikai Žalgirį, ne dar kažką. Nu, nejaučiu. Nu, bet, aš sakau, čia man atrodo yra, kaip tu vedi save per gyvenimą, taip ir kitus vertini. Kiek esi dabar buzzer beaterių praleidęs, nes reikėjo skubėti pakalbinti žaidėją po rungtynių? Buzzer beaterių, nes nemačiau tą prasme. Taip. Nežinau, kad reikia pabėgti iki rungtynių galo, kad spėt pasikalbinti žaidėjus, gali būti, kad reikės pabėgti. Pavyzdžiui, komentatoriam tikrai tas būna, kai dviese komentuoja. Jo, tai ar tau reikia iki rungtynių galo, likus ten minutį, išeiti iš savo vietos žurnalistų ložiai ir eiti jau kalbinti žaidėją? Dažniausiai tai ne. Ai, nereikia? Ne. Sezono metu tai tikrai nereikia, nes dažniausiai žaidėjai kalba po pabuvimo rūbiniais su treneriais. Tai automatiškai tu turėsi labai daug dar laiko pasiruošti. Dėl to ten, pavyzdžiui, Žalgirio arenoje, jeigu vyksta Eurolygos rungtynės, nu, kartais net juokinga, žinai, kad ten liko minutė, o žurnalistai išeina. Ir jie vis tiek dar lauks ir dar mūsų sulauks, nes kol nesueis visi žaidėjai į rūbinę, kol treneris neteis, nepakalbės, tol tos rūbinės durys nesidarys ir neužeis žurnalistai. Su rinktiniu specifika, va čia yra dalykas, nes tenais yra mix zona, kur pasibaigia rungtynės ir jie iš karto vorele viens po kito praeina, susirikiavo žurnalistai, pasistabdai, jeigu nori šneka, jeigu nori ne. Tai vat rinktinėse gal labiau yra šitas dalykas, bet nepraleidau Eurobaskete nei vieno ir su rinktinė irgi dabar nei vieno, nes nebuvau nei Italijai, nebuvau Islandijai, jeigu būčiau buvęs, tai gal būčiau praleidęs. Bet... Kai nėra kamerų, vis tiek matot kartais iš vis tokias plikas krepšininkų emocijas po rungtynių, kur kameros nemato? Ar viskas jau dabar yra daugiau mažiau filmuojama, ar jie prisitvardo iki tol, kol bus nematomi? Labai daug kas iš tikrųjų filmuojama šiais laikais. Ten, pavyzdžiui, kai kas turi live kameras į Žalgirio rūbinę įeinant. Man atrodo, o sportas šitą daro. Šiaip bjauru, biškė, iš jų pusės žiūrint krepšininkus, nes, tu gali nesusitvardyti, žinai, ten pralošęs kažkokį žiauriai svarbų grajų. Žinai, gerai tai, kad tenais didelės patalpos. Ten daug kas taip daro, kad pasibaigia trenerio kalba ir iš karto šauna į dušą. Kad nereikėtų, žinai, nei vaidenti ten prieš tas kameras, nei ką. Tiesiog pasilieka ten 3-4 žaidėjai, atkalba savo ir viskas. Ir varo. Ką
nežinau. Esi matęs kokį protrukį, reidžą kokį nors krepšininką, kur nebūtų užfiksuota kamera? Man atrodo, esu matęs. Aš ne tai, kad reidžą esu. Jo, galiu šitą pasakyti. Buvo Brady Manekas, toks legendinis Žalgirio žaidėjas. Geras, labai. 3 taškus mes davom. Fantastiškas. Tai jisai jau būdavo toks, kur nepiktas, ne kažkoks susierzinęs, ne dar koks nors, jisai būdavo tiesiog, visiškai giliai sulindęs į save. Žemę pardavęs. Žemę pardavęs, kur pasibaigė rungtynės, yra ta jos spintelė ir jisai taip, Andrėjus gal. Bet šiaip ir gaila žmogaus. Kur, žinai, ten iš vienos pusės kažką kalbina, ten dar kažkas praloštos rungtynės ir jisai taip į spintelę. Arba net nusisukęs, žinai, į vidų ir nuleidęs galvą, va tai va. Tai tokių va būna vaizdų. Emocijų protrukių jau čia esu matęs. Gal netgi jo. Vieną emocijų protrukį labai gerai prisimenu. Dabar irgi kažkaip atgaminu. Dar Adomaitis treniravo Rytą. Aš nemačiau, kas vyko Rūbinės viduj, bet vienintelis tas toks, core memory užsifiksavęs, aš dar labai jaunas žurnalistas, atsidaro Rūbinės duris ir Adomaitis taip taisos išlipsa. Tokia, žinai, išeiti. Ir ja, tai va, tokie va yra dalykai. Tai yra, ta prasme, būtų nenormalu, jeigu jie nerodytų emocijų. Reikia rodyti emocijų. Man atrodo, kad mums kaip lietuviam apskritai labai trūksta emocijų. Mums reikia to polėkio, mums reikia, kad būtų kažkoks užsivedimas. Dėl to, man, pavyzdžiui, labai patiko pastarosius 5 metus prie Giedriaus Žibėno Rytas. Nes, žaidimas, komunikacija, ten klubo vidiniai dalykai, visa kita paliekant, va taip va šonę numetus, buvo neįtikėtina emocija. Legionierius, atrodo, netgi rašydavosi specialiai, kad jie užkurtų tribunas. Tai būdavo neįtikėtiničiausios patirtis. Kai, žinai, pagalvoji, ten Fosterio visi pamojavimai, ten Gorhemas koks šnekutis būdavo. Jo, kai ateina, tai ypač legionieriai tokie, kur dar Žalgiriui mojuoja Fosteris. Kaip faina žiūrėt. Taip norėčiau, kad mes tokį lietuvį kokį nors turėtumėm. Visi sako, čia Sargiūnas žiauriai naglas, bet jis nedaro, žinai. Buzelis būtų gal visai toks, jeigu gerai sektųsi žaisti rinktinį ir nebūtų paukštelis narve uždarytas, ne? Tai sakau, mums kaip lietuviams trūksta to emocingumo, aš labai noriu, kad pas mus ateitų biški daugiau tokio kažkokio iš savęs. Dar kaip tik žiūrėjau šiandien, man atrodo, tą epizodą, kai Čianakas nutrenkė Žibėną. Futbolė taip nevaidinama yra. Ir tada Gudelis, tenai, kur rėkia Čianakui į veidą, ten plėšosi akinius nusiema. Blema, Nenadas Čianakas, žinok, yra vienas didžiausių pokyčių, kokį tu jį matai už kameros ir prieš kamerą. Man atrodo, čia tiesiog anglų kalbos ir jaudinimosi dalykas, nes jisai atsėda prieš kamerą, jisai atkalba tą savo 4 sakinius. Plius serbiškas akcentas, toks slaviškas, žinai, kur piktumo duoda. Good evening everyone, I'm happy with the win, very good. Tai, bet už kameros, tai yra fantastiškas treneris, fantastiškas žmogus. Aišku, aš jį pasakysiu, niekada nesu turėjęs su juo nei diskusijos, nei nieko apie Ukrainos klausimus, apie Rusiją. Bet kiek yra, pavyzdžiui, tekę girdėti, kad man, pavyzdžiui, smagu, kad jisai labai domisi Lietuvos istoriją. Jam labai patinka. Plemba, jeigu žmogus... Trinkieri irgi domėjęs, ne? Aš dabar galvoju. Very big club, legends. Trinkieri yra kitas atvejis iš vis. Kaip ten believers. Dreamers. Eik tu savo. Kaip, vat irgi iš tų lygų, kaip jau žinojau, kad jie atleis. Su keiksmažodžiais buvo aiškinama, kad tu įsitvarkysim viską čia. Jau nesijaudinkit, greit nebebus. Taip laukiam visi. Kokie tavo didžiausi feilai žurnalistų? Ką atsimeni? Žinai, kai atsimeni net iš vaikystės tam tikrus dalykus, dėl kurių gėda, kaip ten gal panelę kalbint, bet neprakalbėjai ar ten dar kažką. Turi tokių kaip žurnalistas? Oi, tai labai ryškiai yra toksai, čia iki gyvenimo gal jaučiu. Tai tas Trinkieri, Vacation atvejis, gal esi girdėjęs. Primink. Buvo Žalgirio rungtynės su Vilkais Vilniuje. Vilkai jas laimėjo. Atsimenu kažką. Ja, ir čia jau buvo LKL reguliariojo sezono pabaiga maždaug.
Nu ir ateina Trinkieri į spaudos konferenciją ir ten kaip tik tuo metu buvo gyvybingas tas toks naratyvas, ypač po praėjusių metų, kur irgi jie ilgai tampėsi atkrintamosiose su Rytu ten 3-2 laimėjo. Ir buvo tas toks naratyvas, kad gal Žalgirio legionieriai ir kai kurie žaidėjai jau šiek tiek galvose savo yra atostogose. Geras klausimas. Ne po Lietuviškai pralaimėjimo. Lietuviškai jis yra skamba gerai. Jo. Nu, galvose atostogos ir panašiai. Nu, lietuvis treneris, aš manau, puikiai supras tokį klausimą ir jisai atsakytų. Nu, Tiesiog kitoks būdas paklausti, ar motyvacijos žaidėjai turi mažiau. Ja. Aš tada Trinkierį paklausiau, ar jo žaidėjai jau atrodė on a mental vacation. Tai tas mental vacation, žinai, angliškai, kai nuskamba. Nu, jisai nuskamba prastai. Ir ten apskritai prasta ta situacija labai buvo, kaip aš ją prisimenu. Aišku, jisai užsiputojo, aišku, jisai mane užsipuolė, aš tuo dar momentu nutilėjau, bet pasibaigė spaudos konferencija ir aš dar toliau bandžiau aiškinti su juo, kad sakau, treneri, čia tik klausimas, jis neturi taip putotis ir panašiai. Ir jisai dar labiau. Ir ten, nu, baisi situacija buvo. Nu ir ką, ir po to, žinai, kai atsakė tą laiką atgal, nu tikrai, žinai, galėjo būti ir formuluotė geresnė, aišku, reakcija buvo tokia, kokia buvo, jos nepakeisi, čia jau jo reikalas, kaip jisai sureagavo, bet, nu, tuo momentu suvokė, kad nepadarėjai savo darbą iki galo, nu, galėjai tu kažkaip kitaip paklaus, gal saugiau, gal iš vis net neklaus, nu, susierzinęs po pralaimėjimo ar panašiai. Nu tai va čia, va, kaip sakai, tas toks užrėkimas jau kur iki gyvenimo galo įsimins tau, kur buvo, kad tau parodė, žinai. Bet, žinai, Nešaras užrėkė. Ja. Užrėkė šiek tiek kitoks veikėjas. Bet galiausiai buvo teisus, Žalgiris pralaimėjo LKL finalą. Taip. Kas juokias paskutinį. Kas dar? Turi dar kažkokių tokių, kur paraudonuoja karts nuo karto, važiuodamas Graikijoje, atostogaudamas. Su Šaru atsimenu vieną tokį mini momentėlį. Tai buvo spaudos konferencija, čia gal prieš porą metų, uždavinėjau klausimus ir tikrai ten gal 2-3 klausimus uždaviau gerus. Ir jisai kažkaip užsiminė, kad turim problemų komandos viduje ar panašiai. Ir aš jam sakau, paskutinis gal net klausimas konferencijos buvo, kaip žada tas problemas spręsti, apie tos, kurias minėjot. Ir jisai tokį, žinai, atšovė, nu jau tau, tai tikrai nesakysiu. Aš galvoju, kaip čia dabar suprasti. Reik, nereik. Gavai pliauskų tiesiog, reik, nereik. Aš galvoju, ar čia grinai man, ar čia grinai žurnalistų bendruomeniai, žinai. Tai va. Ir tada atsisuka į kitą ir paaiškina. Žurnalisto pažymėjimą ant stalo. Jonai. Jo, kokių dar ten yra buvę. Kažkokių tokių dabar neprisiminsiu. Na, jeigu prisiminsiu, dar pasakysiu. O kokie, gerai, kaip save matai paaugusi per visą 7 metų laikotarpį? Pat on the back dabar savo tokį padaryk. Didžiuoju savim, kad pavyko daug dalykų pasiekti per savo darbą, grinai per savo darbą. Nes man tikrai nebuvo čia nieks duota, aš neturėjau jokių pažįstamų žurnalistų bendruomenį, nėra, kad aš kažkaip čia būčiau įsiprašęs, žinai, ar dar kas nors. Viską pasiekiau per savo darbą, pats ėjau, pats prašiau, atsimenu, pradėjau, žinai, nuo, kaip ir sakai, nuo internshipo. Tai pirmą kursą jau baiginėjau, ten gegužę ir tiesiog jau galvojau, nu jau dabar reikia galvoti, kol dar jaunas, jau dabar pradėti. Ir parašiau į sporto skyrių, kad norėčiau atlikti praktiką pas jumis, pabandyti ten kažką padaryti, gal padėsiu, gal ne, nu tiesiog pasibandyti. Atrašė, priėmė, dariau, žinai, ten duoda kažkam paskambini, džiaugiesi, žinai, kiekvien ten, dieve, tu mano, ten patys pirmi skambučiai, kokie būdavo tragiški, patys pirmi interviu, žinai, ten 5 klausimų būdavo. Jau, žinai, tiek tau viskas pasiruošta. Jau dienos darbas tavo būdavo 4 minučių failą iššifruoti. Ir apie valandą laiko ruoštis pirmam kolui. Jo. Nu jau vaikštai į virtuvę naini. Ką jūs čia veikiat virtuvė, žinai, toksai. Tai, nu, tai vat tokį, žinai, dalykus perlipi. Po to, užsimezgė kažkokios pažintys. Ten susipažinai su Donatu Urbanu, kuris dar tuo metu dirbo 15 minučių. Atsimenu, sakau jam, Donatas, aš labai noriu į Žalgirį nuvažiuoti, kad pamatyt, kaip jūs dirbat. Gal padėsiu ką nors. Jo, sure, važiuojam.
vėl, žinai, dar viena patirtis į bagažą. Tada per jau kažkokias sukauptas pažintis ateina LKL pasiūlymas, gal norėtum parašinėti mum rungtynių aprašymus. Tai jau toks pirmas, žinai, irgi toks ir atlygis jau kažkoks atsirado. Tada vėl kažkokių pažinčių. Tada jau full time jobas ateina iš TV3. Nu ir taip tas sniego rutulys pabiški, bet nu didžiausia jau ta mokykla tai buvo Basket News'as. Apskritai aš nemanau, kad šiai dienai yra geresnė žurnalistų mokykla iš didžiųjų, sakykime, portalų negu Basket News'as. Europoje. Apie krepšinį? Apie krepšinį, jo. Gali būti. Aš manau, kad žurnalistui praeiti tokią mokyklą, nu tada jau Lietuvoje tikrai nebus nieko baisu. Yra labai daug jaunų žurnalistų, kurie metė šitą kelią ir išėjo kitur ieškoti lengvesnių kelių, bet, pavyzdžiui, tie, kurie pasiliko, nu jie kažkokį vienokį ar kitokį apdovanojimą jie gauna. Mano atveju tai podcastas, išvykos, geresnis piniginis atlygis, nu, nežinau, turi pasitenkinti nuo tokių dalykų. Vėlgi paminėsiu, tas žurnalisto darbas nėra kažkoks labai gerai apmokamas. Tu turi išmokti pasidžiaugti tais dalykais, kuriuos tu pasieki. Bet, pavyzdžiui, man per 7-8 metus pavyko, žinai, ten atsisėsti į podcast'o kėdę, jau dabar jau 3 metai, man atrodo, kaip savam kieme būnu. Ten išvykos su Žalgiriu, Eurobasketai, turi mokėti tuo pasidžiaugti, nes kiti darbai to neturi, jie sėdi, žinai, visus metus ofise. Gerai, jie uždirba už mane žymiai daugiau, bet jie neturi, žinai, šitų dalykų. Tai kuo tu labiau mokėsi pasidžiaugti, tuo tu būsi laimingesnis. Koks planas? Kur žurnalistas gali užaugti iki kokio lygio? Oi, Lietuvoje tai viskas iš tikrųjų labai jau apibrėžta. Nes man kaip krepšinio žurnalistai, nu, labai sunku būtų rasti geresnę vietą negu Basket News. Visais aspektais, kokybiniais aspektais, finansiniais aspektais, aš nemanau, kad yra tokia vieta. Galbūt, nežinau, galbūt ateityje. Bet šiaip pareigų prasme, nu, nežinau iš tikrųjų. Ar netgi pačiam tau reikia kažko siekti ten redaktoriaus pozicijos, jeigu tu labai nori, žinai, būti tas, kuris dėlioja planus, dėlioja grafikus, dėlioja turinio ten pasiūlymus kitiems. Jo, sure, galbūt ir įmanoma, bet jeigu tu to nenori, nu, kodėl, žinai, ir Jo, žurnalisto darbas yra labai nenuspėjamas, pakankamai nenuspėjamas, kad tau nereikėtų ieškoti kažkokios kitokios sferos. Kad tau nereikėtų, žinai, tenais kažkaip bandyti pasikeisti savo job title. Job title, nu, nėra kažkokia esmė. Žurnalistas yra, man labai tinka, gerai skamba. Nu tai super. Amazing, labai smagu girdėti, kai žmonės yra ten, kurie nori būti, žinai. Ja. Tai ačiū, kad atėjai. Šiaip labai smagus pokalbis. Ačiū, kad pakvietei. Nu, tai tiek žinių šiandien.